Na, kaip ir paleidau tas, įrašinėja dabar. Puiku, matau, kad įrašinėja. Tai mes tik keturi, trys atsijungiau. Tai mes esam keturi prisijungę, aš matau, aš čia su Ukmergės rajono savivaldybė. Taip, čia tiesiog kaip per tą sistemą, kai jungia, tai realiai mes esam trise. Jo, ir visuomenės atstovas, matau vienas. Tai aš galiu tada pradėti, ne? Viską nuo pradžių, taip kaip reikalauja steras, kad nebūtų niekam jokių kabliukų. Tai, Rasa, jums leidus, aš pasiskelbsiu save. Tikrai taip aš leidžiu. Jo, pasiskelbsiu save susirinkimo pirmininku, o jūs paskelbsiu sekretoriumi, sekretorė. Gerai, tai vat aš esu pirmininkas mažoji bendrija Lokus 3D projekto vadovas Benas Ubartas ir sekretorė bus Ukmergės rajono savivaldybės. Rasa, jūs gal prisistatykit pareigas. Urbanistikos ir infrastruktūros skyriaus vis specialistė, Rasa Šepetinė. Taip, tai norėčiau tik iš karto paminėti, kad visi dalyviai registruojame. Tai gerbiamas Marius, turėkite omeny, kad susirinkime daromas įrašas, vaizdo ir garso. Ir jeigu jūs galit prisistatyti, tai prisistatykite mum arba parašydami laišką Rasai arba man, arba tiesiog per šitą programėlę yra čatas, tai parašykite vardą, pavardę, elektroninio pašto adresą bei telefono numerį. Tuomet mes įtrauksim jūs į protokolą ir atsiųsim jums po susirinkimo, ne vėliau kaip 3 darbo dienos, susirinkimo protokolą, kur bus viskas užprotokoluota, ką mes pristatėm, ką aptarėm. Taip, tai dabar taip, tai paskelbėm susirinkimo pirmininką, sekretorių, dabar. Aš biškas ne 100% pasiruošęs, tai tokie trūkčiai, bet kadangi mes turim laiko, tai dar galim tą laiką ir išnaudot. Susirinkimas vyksta vis tiek ne mažiau valanda. Mes čia vėlavom 8 minutės. Taip, tai statytojas yra Ukmergės rajono savivaldybės administracija. Ir pereisim prie pasiūlymų pristatymą. Aš to tik man įdomu, ar leis man pasidalinti. Rasa, ar matot mano ekraną? Turbūt matot, ar ne? Matom. Taip, tai vat, projekto pavadinimas Petro Cvirkos gatvės Ukmergės mieste, Ukmergės rajono savivaldybė kapitalinio remonto projektas. Aš tik dar labai norėčiau gauti kažkokį atgalinį ryšį iš visuomenės atstovo Mariaus. Mariau, jeigu galite, jau girdit, bent jau kažkokį ženklą duokit, nes mes žinosim, mes čia tik vieni su Rasa. Ar dviese šnekamės jo? Iki sveiki, klausau, viskas gerai. Puiku. Ačiū, Mariau. Tai nepamirškit atsiųsti mums protokolą, ką aš minėjau prieš tai. Užsiregistruoti, vat matau jau atsiuntę, puiku, ačiū. Taigi dar turėčiau pristatyti iki viešinimo gautus pasiūlymus, tai vat būtent iš Mariaus mes ir gavom pasiūlymus, aš gal tai dabar dėl asmens duomenų privatumo sustabdysiu dalinimas į vaizdą, norėsiu papasakoti, kokius užklausimus gavom. Rasa, jūs taip pat gavot. Taip, mačiau, taip. Taip, tai buvo trys klausimai tiksliau. Tai aš juos trumpai pristatysiu. Tai visi buvo dėl statinių prieinamumo asmenim su negale. Pirmas buvo aiškinama, rašto turinėje nėra informacijos apie statinių prieinamumą 77 punkto reikalavimą. Būtent apie nelygumai tako paviršioje neturi viršyti 5 mm, neturi būti dangčių, groto, kitų kliučių
išančių aukščiau ar įleistų giliau kaip 5 mm. Ar ketinate laikytis šio reikalavimo? Tada kitas buvo klausimas, aiškinamo rašto turinyje nėra informacijos apie pešių dviračių takų ir šaligatvių išilginį nuolydį, kuris turi būti nedidesnis kaip 5%. Pastebėtina, kad ši nuostata apima projektuojamus gatvės susikirtimus su pešių takais. Šaligatvės vietas prie pešiųjų perėjų, šaligatvių nužeminimus, ties įvažiavimus į privačias valdas. Ir trečias būtų projektinių pasiūlymų brėžiniuose yra pažymėta neįgaliųjų asmenų automobilių stovėjimo vieta, tačiau nėra numatyta įrengti bortelio rampą pagal statybos techninio reglamento statinių prieinamumas 11 punktą. Ar numatytos nuožulnos neįgaliųjų vaikų vežimėlių patekimui? Tai gerbama Marijui, kaip ir parašiau atsakymą, jis nėra toks išsamus, koks yra paklausimas, bet Marijau, kad jūs supratome, tai yra tik dėl to, kad tai yra projektiniai pasiūlymai. Projektinių pasiūlymų stadijoje tokio detalumos klausimai ir sprendiniai nėra nagrinėjami. Tai toks atguls atsakymas ir į protokolą, tačiau bendra informacija, visą, ką jūs surašėte, tai dar pasijungė dar vienas dalyvis, tai yra Lukas. Tai Lukai, kadangi dar tik pradėjom, tai pakartos informaciją, kad dalyviai registruojasi. Būtų gerai, kad jeigu galima registruoti per čatą, parašę savo vardą, pavardę, elektroninę paštą, adresą, telefono numerį. Tuomet mes jūs įtrauksime į protokolą ir atsiųsime jums po susirinkimo protokolą susirinkimo, ne vėliau kaip 3 darbo dienas. O dabar grįžtant prie atsakymo į Marijaus pastabas, tai visos tos pastabos, ką jūs minėjot, Marijau, yra labai mums žinomas, tik tais galbūt trečio punkto, gal kitaip pasakysiu, pirmas dvi pastabos, tai bet kokiu atveju jos bus įgyvendinamos, dėl trečios pastabos, kur yra dėl neįgaliųjų vaikų to rampos, dėl vienos vietos, tai šitą vietą pasitikrinsim techninio projekto metu ir atkreipsim dėmesį. Dabar negaliu atsakyti, bet mes pasižiūrėsim jo. Bet kokiu atveju tai nėra projektinių pasiūlymų apimti. Jeigu taip kalbant apie tą trečią klausimą, tai aš nežinau, gal aš ten ne visai aiškiai išsireiškiu, bet man atrodo, jums kaip projektuotojui turėtų būti aišku, kad aš kalbu apie tai, kad ten yra išlipimo aikštelės iš vienos pusės ir iš kitos stovėjimo vietos. Taip. Ir tiesiog užvažiavimas, kad būtų patogus su neįgaliu vežimėliu arba su, ten sakysim, jeigu mama kažkokia sustos iš šono su vežimu. Išvažinės. Ta prasme, kad bortelis būtų nuleistas iki 5 mm. Taip. Arba su lygisiu stovėjimo aikštelės danga. Tai tik tai dėl to. O dabar dėl jūsų, na, aišku, aš nebejoju, kad jūs pasižiūrėsit ir nu, tikiuosi, kad pasižiūrėsit ir bet šiaip tai iš principo, tai žinokit, jis nesat teistus sakydamas, kad tai net neapima projektinių pasiūlymų stadijos šitie dalykai, kadangi nu, visuomenės dalis asmenis su judėjimo negalia, jiems viso projekto įgyvendinimas ir viso projekto idėja be šitų detalių būtų neprieinama, taip kad, nu, bent jau reikėtų iškinamajam rašte ar kažkur tai pastebėti šitos dalykus. Gerai, tai ačiū ir tikiuosi, kad techniniam projekte jūs pasižiūrėsit šitos 3 punktus. Jo, žinokit, ačiū jums už pastabą. Tai teisus aš ar ne, tai tiesiog yra parašyta sterė, kas yra projektiniai pasiūlymai ir kokia jų apimtis. Tai čia jūs gal iš asmeniškos pusės sprendžiate, o aš grinai kalbu pagal asterinę kalbą. Tai mums jo, čia tikrai neginčiate susirinkom, bet aš tik noriu pasakyti, kad mes jo, kad projektiniai pasiūlymai neturi būti tokio detalumo, o kas liečia
jūsų klausimus, tai mūsų tikrina statybos, šitam projektui reikalingas statybos leidimas. Ir ekspertizė, jo, tai ten visi tie reikalai yra jau žiūrimi. Ir tada ir bet kokiu atveju ir visuomenės įsitraukimas galimas bet kuriam etape, ne tik su pažindinimo etape, su projektiniu pasiūlymu. Na tai jo, teisingai sako, čia nesiginčysim. O dabar sakydamas jūs, kad galimas įsitraukimas, o kokiu būdu aš galiu įsitraukti į techninio, pavyzdžiui, techninio projekto stadijos metu, aš neturiu galimybės. Nu, ta pasmai. Savivaldybė organizuoja projektavimą. Tai Rasa, jūs gal pakomentuokit, kaip gyventojas gali gauti kažkokią informaciją apie rengiamą projektą, projekto rengimo eigoje. Manau, kad negali. Aš manau, kad gali, tai jeigu tiesiog įkreipiasi, tiesiog asmeniškai, jeigu toj gatvėj ar gyvena, ar kažkoks, kaip pasakyti, ar nuovaža kažkokia reikalinga, ar dar kažkas, tai tiesiog ir stadijoje, net ir rangos darbų metu būna kreipiasi žmonės, tiesiog vykdant jau darbus, tarkim, nebuvo numatyta nuovaža, tai rangos darbų metu mes ją, nu, tarkim, paimam ir įrengiam, darant darbus. Ir pasikoreguoja tie projektai tikrai. Gerai, tvarkoj, ne to mes čia susirinko, bet ačiū, kad pasižiūrėt ir tiksliau pasižiūrėsite šitas pastabas ir gyventinsit, tikiuosi. Dėkui. Ačiū ir jum. Tai tada trumpą pristatymą apie projektinius sprendinius, projektinio pasiūlymų apimtie. Aišku, mes paviešinę čia esam daug plačiau negu projektinių pasiūlymų reikalauja. Iš to turbūt ir kilo tokie klausimai, bet projektinių pasiūlymų rengimo užduotyje yra reikalavimas suprojektuoti. Projekto pavadinimas tai yra Cvirkos Ukmergės mieste, Ukmergės rajono savivaldybė kapitalinio remonto projektas, neypatingas statinys. Kita informacija tai yra patenka statinys į paveldo ir saugomos teritorijas, tai yra Ukmergės senamiestį bei Ukmergės senojo miesto vietą. Dėl to reikalingas ir statybos leidimas, kas nėra paslaptis, projektinių pasiūlymų paskirtis išreikšti sprendinių idėją bei informuoti visuomenę ir sudėtis. Tai vat, tokia buvo užduotis projektinių pasiūlymų. Dabar trumpai apie pačius projektinius pasiūlymus. Tai kapitalinis remontas projektas parengtas vadovaujantis techninė užduotimi, kuri buvo pirkime nurodyta viešajame privalomieji rengimo dokumentai. Tai vieni iš jų buvo ta pati techninė užduotis, Ukmergės miesto teritorijos bendrasis planas, bei dviračių trasų specialusis planas. Inžinierių tinklų griovimas projekte numatomas apšvietimo tinklų pertvarkymas. Turėtų būti esami šviestuvai gembės laidai, bus demontuojami, bus įrengimi naujas apšvietimas. Apie lietų. Tai taip pat numatoma sutvarkyti ir paviršinės lietaus nuotekas. Tai tokios yra kaip ir pusėje gatvė, vienoje dalyje gatvės yra esami tinklai, kitoje pusėje nėra. Tai va, ten, kur yra esami, bus numatoma įrengti tik tais pakeisti esamus lietaus surinkimo trapus, o kitoje dalyje yra numatoma įrengti naujus nuotekų tinklus saugomas teritorijos, mes jau minėjom. Pati statybos vieta, tai yra Petro Cvirkos gatvė, kuri ribojasi su Gedimino gatve ir Klaipėdos gatve, tai kitaip tariant, nuo Klaipėdos gatvės yra ruožo pradžia, ties Gedimino gatvė ruožo pabaiga. Klaipėdos ir Gedimino gatvių kategorija yra C kategorija, o Petro Cvirkos yra DS kategorija. Tai čia, kas analizavo, tai esama būklė, na, gyventojai puikiai žino. Techniniai rodikliai, tai statybos rūšis kapitalinis remontas, gatvės kategorija, kaip ir minėjau, DS. Važiuojamosios dalies plotis 5,5, dviejus majostus po 2,75 metrų pločio. Projektuojama ruožo ilgis 360 metrų. Yra numatoma įrengti automobilių stovėjimo vietas, tai 38 vienetai, iš kurių viena
yra skirta neįgalėsiams. Na ir tada, ką norėčiau paminėti, kad projektiniuose pasiūlymuose jau matosi, kad reikia apšalinti 4 medžius, tai yra liepos didžialapės, būklė patenkinama ir norint įgyvendinti sprendinius, suprojektuoti kuo daugiau parkavimo vietų, tai vat reikia pašalinti tos medžius, kurių iš tikrųjų kaip ir jie kaip ir patenkinama būklė, tačiau šiaip žiūrint, tai jie pakankamai seni medžiai ir vietom padžiūvę ir drevės yra kamienė. Sakykim, ta būklė tokia patenkinama, gal netgi labiau įprastesnė pusė. Taip, tai čia buvo techninė užduotis prie pirkimo. Dar aš tik tai sugrįšiu vėl prie dalyvių sąrašo. Matau, kad yra prisijungęs gerbiamas Lukas, tačiau dar neužsiregistravęs. Tai Lukai, jis skatinu jūs užsiregistruoti, kitaip nebūsit įtrauktas į dalyvių sąrašą ir negausit protokolo, nes mes paprasčiausiai neturėsim galimybės to padaryti. Taip, tai techninio specifikacija trumpai, tai yra, na, nieko naujo nepasakysiu, ko jau nepaminėjau. Tai perėsim prie brėžinių. Gal iš karto pereikime prie dangų ir eismo organizavimo planą. Kaip ir minėjau, ruožas prasideda nuo ties Klaipėdos gatve ir baigiasi ties. Taip, Lukai, ačiū, matau, užsiregistravot. Gedimino gatve numatoma projektuoti 2 eismo juostas po 2,75 metrų pločio. Kairėje pusėje 2 metrų pločio šaligatvis, dešinėje pusėje 1,5 metro pločio šaligatvis. Čia įskaitant dar įsiskaičiuoja 0,75 apsaugos zoną. Tai tas šaligatvis kintantis, tačiau minimalus jo plotis yra kairėje pusėje 2 metrai, 2,5, atsiprašau, dešinėje pusėje 1,5 metro. Kairėje pusėje netgi ne šaligatvis, yra bendras pėsčiųjų dviračių takas. Dešinėje pusėje yra šaligatvis. Parkavimo vietos numatoma įrenginėti dešinėje pusėje. Tai vat, kaip matot, nuo 0+0+0 iki. Šiek tiek norėjau jumis suklaidinti, labai atsiprašau. Tai ruožas prasideda nuo Gedimino gatvės ir baigiasi ties Klaipėdos gatvė pagal namų numeracijas. Tai kairėje pusėje yra numatomas parkavimo vietos. Tai visoje gatvėje yra numatomos parkavimo vietos išilgai važiavimo krypčiai ir tik tais ties ruožo pabaiga yra numatomas statmenai. Taip pat čia, kur mes kalbėjome prieš tai apie neįgaliųjų parkavimo vietą, tai čia mes nematome, kad būtų nužemintas gatvės bortas, tačiau techninėme projekte šitą vietą reikės atkreipti dėmesį, kad neįgalusis galėtų sklandžiai užvažiuoti ant šaligatvio. Nes šitas bortas, skiriantis šaligatvį nuo parkavimo vietų, yra 10 cm. Tai va, tas 10 cm pandusas ir turi būti nužemintas. Ruožę taip pat numatoma įrengti iškilę pėsčiųjų perėją, kuri bus apšviesta kryptiniu apšvietimu. Numatoma įrengti apželdinimas salelėse. Dangos įskirtos, dar reikia norėčiau paminėti, turiu menį, kad skirsis danga, kuri yra šaligatvio ir danga tarp
parkavimo vietų ir šalygatvių. Tai yra juodas granitas, numatomas, dar prieisim prie skersinio profilio už kelių akimirkų. Tai trumpai iš eismo organizavimo ir dangų plano tiek. Visus klausimus susirinkimo dalyviai turėkit omeny, užsirašykit, va, aš toj baigsiu pristatymą, galėsim perėti prie klausimų. Ir, na, ir skersinis profilis, o ką aš minėjau, kad dešinėje gatvės pusėje yra 2,5 metrų pločio pėsčiųjų dviračių takas bendras, kuri numatoma įrengti iš trinkelių dangos. Ir tarp žemosios dalies ir šito tako yra skaldyto juodo granito trinkelės. Lygiai taip pat ir kairėje pusėje yra šaligatvis skiria nuo važiuojamosios dalies, skaldyto juodo granito trinkelės, jo toks architektūrinis sprendinys. Salelėse numatoma įrengti žvilgantysis kaulenis, krūmus, daugiskaita. Ir, na ir tie gatvės skersinis profilis dvišlaitis. Iš projektinių sprendinių pusės trumpai tiek, dabar būtų galima pereiti prie susirinkimo dalyvių klausimų, pastabų ir pasisakymų. Jeigu tokių yra, žinoma, jeigu nėra, tai nėra, tuomet pusę valandos turėsime dar tiesiog pabūti visi kartu ir tada uždarysim pristatymą. Tai yra, aš nežinau, gal jūs dar kažką pridėsit nuo savęs. Kad viską jau kaip ir pasakėt, nebent klausimai kažkokie būtų. Tai gerbiamas Mariau, gerbiamas Lukai, kadangi jūs tik du dalyviai, ar būtų iš jūsų kažkokių klausimų, pastabų, Lukas atsiprašau, vat matau rašo, ar dešinė pusė šalies klipų planuojamas kaldos danga galima būtų pakeisti žalėvėje? Taip, dešinė pusė dar kartą nuo Gedimino link Klaipėdos. Žiūrint, ne, yra dešinė pusė ten, kur jo. Tai apie šitą pusę kalba Lukas, tai tenais yra, ar būtų galima pakeisti va šitą va violetinės spalvos pažymėtą dangą. Tai aš trumpai pasakysiu, kad kodėl manau, kad negalima ir Rasa gal man pantins arba mane paneiks, bet čia mes va esam parašę sutartinėse žymėjimuose projektuojama skaldelės žvyro danga. Dabar kodėl mes siūlom tokią dangą, nes tai yra pakankamai siauras plotas, matot, jisai prasideda nuo nulio ir išnyksta ir jisai toks kintantis ir jisai yra iki tvoros suvedamas. Tai dabar žoliai, kad padoriai aukti, jei, nu, aš nesu iš tikrųjų labai, tik iš praktikos galiu pasakyti, kad, nu, reikia nu metro grubiai. Neauks žoliai. 06-07, jo, kad auktų žolė, nes čia tai jinai tiesiog apdulka, nei jos prižiūrėti, nei pjauti. Taip ir ta priežiūra, taip pritariu. Tai va, tai iš esmės, Lukai, toks atsakymas, jau tas klausimas buvo iš pat pradžių su savivaldybė derinamas, kad tikrai buvo pasirinkta nebereikalo šitą skaldelę, nes kitaip ta žolė bus tiesiog, nebus jos, bus, nu, kaip, nežinau, kas bus. Šiukšlinėlis toks. Šabakštynas, jo. Būtent prie konkretų sklypo būtų noras vadinti savo augalus. Tai, žinot, nu paskui jau jūs ten su savivaldybe, nežinau, turbūt reikės derinti ar kažkokie tais, nežinau, kuris čia jūsų sklypas, bet jeigu ten atsiras daugiau ploto, nes mes čia dabar matmenų nesudėjom, nes jis yra kintantis plotas. Bet, nu, aš manau, eigoj, tai jūs ten tikrai galėsit išsispręsti, jeigu jums nepatiks tą skaldelę ir norėsit kažkokį vientisumą, nu, tai čia, žinot, gyvenimiška praktika, tai galėsit
Bet dabar projekte mes to tikrai nerodysim. Negalim rodyti. Nes tiesiog per mažas yra plotis. Ar atsakėm į klausimą, Lukai? Tikiuos atsakėm. Dar vienas klausimas irgi taip pat. Ar elektros instaliacija bus vedama po žemę į sklypus? Ar reikės kažkokių papildomų projektų? Tai aš paminėsiu, kad elektros instaliacijos į sklypus nebus vedama. Tai yra gatvės projektas ir gatvės apšvietimo sprendiniai, kurie bus gatvės sklype. Tai į privačius sklypus, o aš dabar jūs nematot, aš pasišėrinsiu dar, kad būtų aiškiau jums. Regija, tai yra visi sprendiniai, yra tik gatvės sklypo ribose. Žinokit, dabar matot ras ir pats šiek tiek klaidinančiai kartais pasakau, nes šitą gatvės sklypo neturi, nėra suformuoto. Mūsų statinio ribose teisingiau galima sakyti tada. Taip, statinio ribose. Sklypo statinio ribose. Gatvės pačios. Gatvės statinio ribose, jo, čia gatvės sklypo neturi, bet dėl to bus reikalingas NŽT pritarimas, bet čia jau tolimesnėje stadijoje. O dabar atsakant jūsų klausimą, tai senieji elektros stulpai bus demontuojami, kaip tokiu atveju jie įgyvenama namą laidai ateina nuo stulpo. Ar matot klausimą, Rasa, ką jūs galite atsakyti? Tai tie stulpai iš tikrųjų yra SMS savo projektą, kiek žinau, vieną elektrinę nenusimatėm stulpų demontavimo visoje gatvėje. Nes tai yra ne mūsų nuosavybė, tai yra ESO nuosavybė. Tai kaip ir ESO turi susikabeliuoti ir tada jie demontuotis ten, pagal jų projektą turi būti demontuojami. Visiškai, jo, čia visiškai atskiras klausimas, iki gatvės. Šitų projektų kaip ir nesprendžiamės, neardysimės tų stulpų. Taip, čia bus atskirų projektų, ten jau kai ESO vykdys, tai jie ir spręstos klausimus, turbūt su kiekvienu gyventoju. Taip, jie turėtų kaip ir turbūt požeminės linijas vesti, turbūt, nuo šito tinklo. Ačiū jums, Lukai, taip pat už klausimus. Ir tada naujų dalyvių, matau, nėra prisijungę. Abu dalyviai jau savo klausimus uždavė tikėtina. Jeigu atsiras papildomų klausimų, tai jūs jauskitės drąsiai ir tikrai klauskite, juk tam ir yra visuomenės informavimo procedūra, kad atsakyti jums klausimus kylančius. Dabar mes, kadangi vėlavom pradėti rasą 8 minutės kažkur, ne, tai mes ir gal ir uždarykim susirinkimą po 5:10. Gerai. Po 5:10 mes tada paskelbsim susirinkimo pabaigą. Dabar aš paliksiu galvą brėžinį ekrane, kad kas nors prisijungęs matytų, ką mes net ne brėžinį, gal titulinį, kad kas nors prisijungęs matytų, ką mes čia svarstom. Ir jeigu bus papildomų klausimų, tai jūs arba rašykit, arba klauskite juos šiandien, nes mes su Rasa dabar budėsim ir kadangi turim laikytis reikalavimo, tai budėsim ir čia būsim. O jeigu nebeturit klausimų, tai tiesiog palinkėsiu geros dienos. Padėkosiu už dalyvavimą. Na ir dar tada. Ačiū Benui labai už pristatymą. Prašom. Tai mes kol kas, sakau, dar esat turbūt
pakabėsim. Taip, liekam. Ja, ir tada po 5, ten 5, galbūt 7 minutės, aš tada dar kartą pašneikėsiu, uždarysim pristatymą. Jūs tada įrašymą sustabdysit ir ką paskui liks, tik tais protokolo ataskaitą supildyt. Supratau. Tai va, tai gerai, tai visi geros dienos. Gerai. Ir iki susiklausimo. Iki.
Taigi liko 8-7 minutės. Rasa, dar noriu jumis patrukdyti šiek tiek. Prašom. Dar buvo toks klausimukas, atsižvelgiant į ekologinius klausimus, kokia galimybė būtų įrengti bent vieną elektromobilių krovimo vietą, tiesiog bendram pamąstymui. Tai aš tik iš savo, kaip iš projektuotojo pusės galiu pasakyti, kad tokios užduoties nebuvo, bet numatyti techniškai galima, bent jau galimybę įrengti kažkokį tais įvadą, bet galima tą padaryti ir vėliau, tai aišku, čia jūs tiesiog rašėte. Pagalvosim, tikrai. O šiaip daug yra stotelių Ukmergės mieste? O, dabar taip bijau pameluoti, bet jau čia naujam parke vėruots, jau dvi pas mus mieste, bet yra čia tas elektromobilių planas, plėtros, kaip ir čia plėsti šitas stoteles. Ir yra šiaip mieste, yra. Nedaug, bet keletas yra. Dabar iš tikrųjų yra ir išėjęs, man atrodo, gal mūsų sutarties pasirašymo metu dar nebuvo to reikalavimą, bet dabar jau yra, kažkiek vietų turi būti bent viena elektromobilių stovėjimo aikštelė. Visoji, tarkime, aikštelė automobilių, ar ne? Taip. Nu, čia mes dar kaip projektavom, tikrai apie tai negalvojam. Jo, tai čia iš tikrųjų... Bet pamastysim, tikrai, gal įmanoma tiesiog ir numatyti kažkokią vietą. Jo, tai čia turėkite menį, kad reikės įtraukti šitą klausimą į protokolą ir to pačiu, nes jūs, kai išeksportuosit dabar šitą įrašą, išsieksportuos to pačiu ir čia užduoti klausimai, tai tuos klausimus reikės įrašyti į protokolą ir atsakymus formuluoti. Tai iš principo reikės suformuluoti atsakymą. Bandysim kažkaip čia. Pirmas kartas sudėtingas būna. Ne, kad viskas turėtų, žinot, tik procedūra. Kažkaip, žinosim vėliau, kaip elgtis. Jo, tai aš jums iš tikrųjų pas kurias atsiųsiu pavyzdžius šitų ataskaitų. Protokolų. Labai gerai, labai gerai. Protokolo, nes reikės ir protokolo, ir ataskaitos. Gerai. Ten eina dviejų rūšių ataskaitas su priedais, ataskaita be priedų, ten žinot, kuri viešama, skelbiama viešai, kuri ne viešai, tokių yra, tokių visokių dalykų, tai ką galit ir kuo galit pasidalinti, tai labai lauksiu, bus lengviau tiesiog pačiai. Žinot, nu mesgi, kaip pasakyt, bendradarbiavom, dabar turėsim ir kitą projektą. Kita, kokį priminkit, kokią čia gatvę aš dabar jau pasiklydau tarp tų projektų? Deltuvos gatvė. Deltuvos. Mhm. Tai jūs dabar topografiją darot? Nu, dar nedarom, dar bet nuo antradienio, tiksliau, nuo kitos savaitės pradžios, jau topografas planuoja vykti vietą. Jo, o šiaip, dažniausiai mes kaip pasirašom sutartį jau su projektuotojais, kaip ir paplanuojam kokį tai susitikimą, tarkim, praeinam tą gatvę, pasišnekam apie sprendinius, kad projektuotojui orientuotis būtų lengviau tiesiog braižant jų kažkokius tai sprendinius dėliuojant. Kaip jūs tai? Vienareikšmiškai, Rasa, mes tikrai jumis pasikviesim, kaip planuosim vykti vietą, susiderinsim laiką, kad ir būtų patogu ir mum ir praeisim, nes statinys ten ypatingas. Taip, reikia būtinai ir architektą pasikviest. Nu, būt šiaip jo, mes Antakalnio gatvės pirkom projektavimą, praėjom visi daug ten mūsų visa delegacija. Tai tiesiog tikrai yra... Taip. Gera praktika. Reikės paskirti laiko nemažai reikės paskirtam. Čia, žinot, ne pusvalandis ir ne valanda, čia turbūt kokias 2-3 valandas gali užtrukti, kol mes apeisim. Tai šiaip jau, nes gatvė ilga, nes mes Antakalnio gatvė, nu, tai mes tam porą valandų gal aikščiam, kol nuėjom, kol sugrįžom. Taip. Pasiderinsim visi, nes šia, nu, vasara kaip ir labai daug kolegų atostogauja, tai sudėtinga ir tą laiką iš tikrųjų išsirinkt, gal rūpiūti gal jau bus lengviau, nes Liepa turbūt čia nebe labai jau mums gausis. Aš pati išeinu nuo 18 atostogų, nebent tada kolega, bet ir vedėjo nėra. Tai, nu, tiesiog tai bandysim derintis. Kai jau jūs norėsit vykti vietą, tai derinkitės, rašysim, susirašysim ir bandysim rasti tinkamą datą visiems. Manau, kita, jo, rūpjūtis realu, jeigu tik kitą savaitę pradės topografiją, tai ten, kadangi ilgas ruošės, ne taip greit ir pasidarys. Ir tada... Jau turėdami topografiją, jūs norit po to, jau kai turėsit, jau tada vykti vietą, ar ne?
Žinoma, žinoma, nes, nes vieni tai va, kažkaip tiesiog iškart pasirašo atvažiuojo, kiti, nu, visi labai skirtingai. Tai va. Mums patogiau būtų turint topografiją. Aišku, mes galim važiuoti ir be, nes turim kadastrinę bylą iš jūsų gavę. Ir visą tą galima. Bet mums geriau, žinot, nes mes būna, pavyzdžiui, topografijoje turim kažkokį abstrakciją, kurią reikia vietoj įvertinti. Taip, taip, ar taip. Ar pralaidos, ar medžio, ar dar kažkas. Tai mes tada to pačiu susitikrinam. Tai čia rūpiūrė jau gal šiais mums geriau visiems, nes jau atostogas bus daugumai pasibaigę, tai bus paprasčiau visus surinkti. Mm. Tai aš turbūt jau galiu čia spausti, ar ne, tą pabaigimą. Jo, jau galit pabaigimą spausti.